Sveiki, mano mėly jaučiai. Šiandien pakalbėsim apie tai, kas laukia jūsų per ateinančią savaitę nuo tada, kada žiūrite šį video. Sveikinu su gimtadieniu, kas jau švenčiate gimtadienius. Ir pradėkim. Tai jūsų savaitė bus gan įprasta. Jeigu švenčiat gimtadienį, tai gal ir nebus tokia įprasta, vis tiek šventės. Bet būsite šios savaitės žvaigždė, sakyčiau, tokie energingi būsite ir viską darysite su tokio ugnelė. Gali būti, kad garderobą savo atnaujinsite, kažką pirksite. Ką čia dar? Šiaip pavasariu džiaugsitės, gal į gamtą keliausite. O darbuose būsite labai žvalgus ir kantrus ir daug išminties turėsite. Tai gali būti, kad ta išmintimi dar ir su kažkuo kitu dalinsitės. Pasižiūrėkim, ką kortos jums pasakys, ką jautis turi žinoti. Lazdos. Meška ir gėlės. Lazdos. Meška, gėlės. Meška ir gėlės labai įdomu, kad šalia konkuruojančios tokios energijos. Gali būti šią savaitę kažkokių pokyčių arba kažkokių neiškumų. Gali nuomonių nesutarimas kažkoks įvykti. Nebūtinai konfliktas, bet gali būti, kad su kažko dėl kažko nesutarsite. Per savaitę eisite labai, kaip ir sakiau, energingi, su daug jėgos, su daug energijos. Gali būti, kad ir į tą konfliktą kažkokį ugningai įsijungsite. Bet savaitės pabaiga švelni, tokia rami, gera. Tai greičiausiai savaitės pradžia bus tokia ugningesnė, truputį neramesnė. O pabaigsite arba visas šitas šaršalas labai ramiai išaiškės, išsiaiškinsit ramiai. Su ramia energija. Gerai, kas per neiškumai čia? 5 kardų užkrito aukštinkojam, bet aš neskaitau aukštinkojam, tai taip skaitysim. Ir karalienė lazdų. Tai konfliktas truputį. Gali būti, kad jausitės kažkuo atstumtas ar neįvertintas ir gali norėtis skipti atlapus truputį. Tai šį kartą ragina nesijimti agresijos ir pasižvelgti į viską truputį atsakingiau, įvertinus visus faktus. Karalienė lazdų yra motyvuota ir energinga ir jinai lyderė tokia, pagal kurį pasitikinti savimi ir žmonės, čia šiuo atveju karvės, paskui jie eina. Tai gali būti, kad tas nesutarimas gali įvykti dėl galios kažkokios. Nepasidalinsite, kas lyderis yra. Gal vienas norės būti lyderiu, kitas irgi norės, o gal atvirkščiai nenorės. Bet panašu, kad jūs esate tas lyderis, paskui kurį visi seka. Ir ta lyderystė nėra tuščia. Jūs ją sunkiu pastoviu darbu užsitarnavote ir tą pasitikėjimą savimi užsiugdėte. Ir žmonės tai pastebi ir seka paskui jūs. Tai tiesiog tik tai ragina, sakau, kortos nesijimti agresijos ir švelniau į viską pažiūrėti. Tuo labiau, kad šią savaitę daug energijos turėsite. Tai netyčia neišliekite jos ne ten, kur reikia. Gerai, kaip eiti per savaitę? Lazdų pažas. Pasižiūrėsiu, aš jį dar nesu mačius jo. Lazdų pažas. Tiksliau, seniai mačiau.
nuotykis, naujos idėjos, energingas, vėl prie to meškos energingas, be baimės ekstrovertiškas. Įkvėpia kūrybingumo, įkvėpimo ir energijos. Gali būti, kad jausitės labai sujaudinti naujų idėjų, didelių iššūkių, tikslų didelių. Arba labai būsite pasiryžę pasiekti savo svajones. Va, kokia gera korta. Gali būti, kad sulauksite gerų naujienų arba naujų galimybių. Gali būti, kad kažko varžysitės. Nu va, bet dar kartą varžymosi ta nuotaika ateina. Dabar geras laikas sėkmingai pradėti naują projektą. Nu va. Tai gali būti, kad burbuliuosite naujom idėjom ir labai užsidegę būsite. Nu va. Įdomu. Gerai, koks rezultatas šios savaitės. Pasaulis. Na va, užkariausite pasaulį. Dar su tom gėlėm. Pasaulis yra paskutinė arkanos korta ir jinai rodo, kad visi tikslai yra pasiekti. Visas pasaulis užkariautas, pamatytas. Va. Ir įvykdysite viską pagal jūsų planą, taip kaip norėjote. Pabaiga, pasiekimas, išpildymas, priklausimo jausmas, pilnatvė, harmonija. Nu va. Simbolizuoja momentą, kai vidinis ir išorinis jūsų pasaulis tampa viena būtybė. Va. Atsipirks visos pastangos, kurias esate įdėję. Na va, kaip gražu. Tai ir naujų idėjų konkuliuosite ir pradėsite gal naujus projektus kažkokius ir daug jėgos, energijos turėsite ir užbaigsite kažkokias jausitės, kažkokios idėjas užbaigsite, darbus kažkokius, jausitės priklausantis kažkam, kažkur bendruomeniai. Va. Ir visokiojopai pažengę savo gyvenime jausitės. O čia nais truputį tie konfliktukai, tai jie nieko labai daug nesudaro. Tiesiog, kaip sakyti, kažkoks pasistumdymas galios. Va. Gerai, pasižiūrėkim toliau. Kaip eiti per savaitę jaučiai? Transpersonal. Bendraukite su žmonėm. Būkite atviras, bendraukite, komunikuokite. Čia dar 2 kortos atsivertusios, toj pažiūrėsiu šies. Va. Ir man taip pat šita korta dar primena, kad watchers, tai stebėtojai, primena mus, kad mes esame stebimi savo protėvių, mūsų žingsniai, mūsų kelias yra jų palaimintas. Ir štai jūs išpildote visą tą kelią. Ką dar turim? Rankoje. Visata jūsų partnerė. Na va, dar kartą. Ir šoko ant vienos kojos balansuojantis veiksmas. Tai va, būsite balanse. Gali būti, kad tokia labai gerai subalansuota savaitė jūsų laukia. Ir galite pasikliauti visata, su visko, ką darote, jūsų idėjos įsipildys ir bus vaisingos. Gerai, paklauskim, kas šis apie balansą. Ką apie balansą reikia žinoti? Ką jaučiai reikia žinoti apie balansą? Dalinkite savo balsu, išlyskite iš urvo, išreikškite save.
Tai va, čia tas balansas tarp savęs vidinio ir išorinio, kai kur kalbėjo pasaulio korta, kad tampa vienu. Jūsų išorinis ir vidinis aš. Bet gali būti, kad jūs truputį į vidų savyje susitelkė ir jūsų balsas girdisi tik toj oloj, nors aidas didelis ir garsus, bet žmonės už tos olos jūsų nelabai girdi. Tai reikia išlysti iš tos olos, iš savo komforto zonos ir save išreikšti. Reikškite savo mintis, savo idėjas ir jos bus sėkmingos iš tikrųjų. Tai balansas čia tame, kaip ir sakiau, kad savo vidinį ir išorinį aš subalansuotumėt. Yra laikas reflektuoti, būti su savim, toj oloj pasislėpus, vienatvės truputį gal reikia. Ir yra laikas, kada turite bendrauti su žmonėm ir savo idėjas reikšti. Tos idėjos, kad gyventų, jos turi būti pasaulyje, o ne pas jūs viduj vien. Išleiskite jas gyventi. Ir kas dėl tarp asmeninių santykių? Ką reikia žinoti? Dar kartą šitą kortą jau kolektyvą, man atrodo, iškritus buvo. Nutraukite grandinę. Protėvių modeliais veikimas perrašom ateitį. Su bendravimu. Ir tas protėvius dar minėjau bendravime. Ir birėjimas. Ko jūs taip laikotės? Tai kad nutrauktumėte tas grandinės, tos modelius, suardytumėte tą karmą, kurią nešate už protėvius. Turite suprasti, ko laikotės, kas trukdo, kas žlugdo jūsų gyvenimą, kas, gal nežlugdo, čia labai jau baisus žodis, kas traukia jūs atgal, kas verčia jūs tų senų nebeveikiančių modelių laikytis. Gali būti, kad jie jau pasenę ir reikia iš jų išsilaisvinti. Ir tai yra dalis jūsų gijimo, sveikimo. Va. Klausiau, kas dėl tarp asmeninių santykių. Tai va, visata jūsų partnerė dar iškrito, ne korta. Ir čia protėvių modeliai. Iš čia ateinantys. Jie stebi, kaip jūs kartojate tos modelius ir kaip traukiate grandines. Nu va. Ką dėl sveikimo, dėl tų grandinių nutraukimo reikia žinoti, šitą kortą bando kristi. Planetos banga. Sielos misija. Pasikliaukite vidiniu šauksmu, sielos komanda. Tai va, tai jūsų sielos misija yra tas grandinės nutraukti. Aš vis sakau ir dar jums pakartosiu. Gali būti, kad mūsų protėviai negalėjo tų grandinių nutraukti dėl to, kad istoriškai kitokie laikai buvo. Dabar mes gyvenam laisvuose laikuose, kai saviraiška ir dvasinis tobulėjimas yra svarbus ir nebėra smerkiamas. Tai dabar pats tas laikas būtent tą daryti, gydyti tas kartų žaizdas. Ir tai galėtų prasidėti nuo jūsų. Tai jūsų sielos misija ir vidinis šauksmas. Aš pasižiūrėkite, koks jūsų vidinis šauksmas yra, kaip tas grandinės traukti. Yra kažkokie konkretūs veiksmai, o tie konkretūs veiksmai yra jūsų širdyje. Jūs žinote intuityviai, ką turite daryti. Turite sielos komandą, tai toje sielos komandoje yra ir tie protėviai, kurie tas klaidas darė, bet dabar jų pasaulyje nėra laiko, nėra teisimo, yra tik tai meilė. Ir jie kitaip dabar žiūri į savo praeitą gyvenimą ir žiūri jūsų gyvenimą atlaidžiai. Ir nukreipia jūs ten, kur reikia nueiti. Va.
gelbsti. Nu tai ko taip laikotės? Čia buvo klausimas, paklausti savęs. Tai paklauskim kortų. Ko laikosi jautis? Išminties? Gerai. Tai gerai laikytis išminties. O gal tą išmintį reikia paleisti? Barjeras, tai yra ribos ir atsparumas. Gali būti, kad jūs užsidėję esate tas tokias ribas griežtas dėl to, kad tai reikėjo, jų reikėjo tam, kad būtumėte atsparus per gyvenimo sunkumus eidami ir įgijote tos išminties. Dabar truputį tą barjerą reikia paleisti, turbūt laikotės jo stipriai, truputį praplėsti jį ir po to gaubtu priimti žmonių, kuriems savo išmintį dalinate. Va, tas atsparumas jūsų jau turite tą atsparumą ir to gaubto jums nebereikia. Dabar viską, ką tenais išmokote, turite pasidalinti išmintimi savo. Turbūt kyla klausimas, kaip tą išmintim dalintis, ane? Paklauskim varnų, kaip dalintis išmintim. Augimas. Kas dėl to? Nu gerai, čia jau daug kortų. Irgi daug. Viena liko ant stalo, gerai. Atstumas. Nesuprantu gerai. Displacement. Kaip dalintis išmintim klausiau. Gal ne tų kortų paklausiau. Bet displacement man vėl primena tą konfliktuką, apie kurį kalbėjom. Displacement yra, kai varnos susinervina ir tada vis daro nesąmonės. Va, šiukšlės išnešioja, tą apkakoja viską. Tai tik tai primena, šį kortą reiškia neiššlieti savo širdgėlos ar savo susierzinimo ant nekaltų žmonių. Tai va, dėl šito. Tai čia tik tai ta konfliktinė situacija primena, nesiimti agresijos ir žiūrėti, kur išliejate savo emocijas. Šitą priminė man. Na, o kaip tą išmintį dalinti? Išmintis yra mūsų augimo dalis. Ir tą išmintį mes auginame su savo kiekviena patirtim. Dabar atstumas, tai sakyčiau, truputį perspektyvą pakeisti, išimti save iš savo gyvenimo situacijų ir pasižiūrėti iš šalies į ją, truputį atsitraukti, ne? Ir taip pasižiūrėti iš šalies kritiškai, ką išmokė mūsų gyvenimas, kokios išminties mus. Ir tada žinosime, kaip tą išmintį, ką pasakyti žmonėms. Va. Gerai, dar patikslinkim. Protėvių paklauskim, kaip dalintis išmintim. Medicinos sergėtojas. Būkite atviri gydančiai informacijai. Bendraukite su savo artimaisiais ir natūraliai gausis kaip vaistai jūsų ta išmintis. Dalinsitės tą gydančią informaciją su žmonėm ir gausite iš jos atgal. Taip kaupsite savo išmintį iš kitų žmonių išminties ir dalinsitės jie su kitais. Va, tiesiog bendrauti. Gerai. Nu, pažiūrėkim, su kokia pozicija eiti per savaitę jums.
Lyginimasis. Čia kažkas turėjo dar užsiversti. Ne, neužsivertė. Kas dėl to? Gerai, tuoj pažiūrėsim. Čia tiek daug kartų prikrito. Svajonė. Draugiškumas. Tingumas. Lyginimasis. Eidami link savo svajonės, nesilyginkite su kitais. Čia bambukas lyginasi su medžiu, jie lygintis net negali, nes bambukas yra net ne medis, o žolė. Iš jų, kaip iš medienos, daug ką galima padaryti ir daug skirtingų dalykų negalima padaryti. Bet jums neverta lyginti su kitais, žiūrint į savo svajonę. Todėl, kad kiekvienas iš mūsų pereinam per skirtingus kelius, skirtingais batais, skirtingais keliais ir mes nežinome, kokiame etape lyginamės. Gal lyginame savo pirmą žingsnį su kito 100 kilometrų. Tai irgi save tiesiog slopiname ir nuvertiname tokiu būdu. Va, būkite draugiški savo. O tingumas, tai dabar ateina jūsų gimtadienis, gal truputį patingėti norėsis, pailsėti. Ir dar iškrito, nuslydo kortą, tiksliau, nuo kaladės, žaisti. Linksminkitės, švęskite, nebūkite tokie rimti. Tai truputį ir patingėkit. Patingėti kartais gerai yra, nes tada mūsų mintys būna laisvos, laisvesnės ir daug naujų idėjų kyla, būtent iš tingėjimo, iš neturėjimo, kas veikti, iš nuobodulio. Tai jis nėra toks blogas. Viena vertus ir pailsim, pasilinksminam, jeigu kas mėgsta taip ilsėtis. Ir, kaip ir sakiau, kyla naujų idėjų tuo pačiu. Tai tokia savaitė. Gali būti kažkoks truputį nesutarimas, konfliktėlis, nuomonių nesutarimas. Žiūrėkite, kur išreiškite savo emocijas, ar nenukenčia kartais kažkas pašalinis arba nevertas tos emocinės naštos jūsų. Šiaip per savaitę eisite su jėga, turėsite daug idėjų. Savaitė baigsis tobulai, visą pasaulį užkariausite ir gali būti naujo etapo pradžia, kadangi pasibaigė ta arkana, ne pasaulio, ir vėl viskas iš pradžių prasideda ir mes einam į naują kelią. Balanso paieškokite tarp savo vidinio ir išorinio aš, truputį savo tą vidinį aš išleiskite pasivaikščioti, leiskite savo saviraiškai reikštis, savo idėjas pasakokite, skleiskite, truputį savo ribas praplėskite, įsileiskite po tuo kupolu žmonės, nes turite išminties, kurią turite pasidalinti. Jūsų išmintis taip pat yra ir jūsų sielos misija dalintis su žmonėm ir nutraukti grandines, tai yra nutraukti kartų klaidas. Ir jūs esate globojamas ir būkite atviras tai globai. Būkite savo draugiški, nesilyginkite su kitais, siekite savo svajonių, nes kiek kortos yra gan pozityvios, tikrai jūsų kelias į jūsų svajonės nėra uždaras, tikrai į gerą pusę viskas. Vien pasaulio korta iškrito kaip rezultatas, tai žinokite, kad viskas jūsų pusėje, visata jūsų pusėje. Ir net visata jūsų pusėje korta buvo iškritusi. Tai ką, tai būkite laimingi, būkite mylimi, pasimatysime kitą kartą. Iki.